Cocacola buvo rasta pas mus šiandien kalėdų rytą kieme nuo kalėdų senio. Dabar galvojom, kam jinai reikalinga. O reikalinga turbūt jinai mums bus kriauklės ir tualeto plovimui. Nes sudėdamosios dalyse yra anglies dioksido, fosforo rūgštis, va, pati geriausia rūgštis, neėda metalų, tik ėda kalkakmenį ir taip toliau. Kas dedasi pas mūsų vandenyje, kas yra. Tai va, mes pabandysim plauti, kaip sako žmonės. Prabėsim skilutę. Išleisim gazą. Ir tokį naudosim kaip domestas. Nu, domestas, aišku, atlieka savo visai kitą funkciją. Nuo bakterijos 100%, o čia nuo šlapimo akmens ir taip toliau. Klozetukas. Apipilti. Nors ir taip švarus. Mes dar švaresnį padarysim. Coca-Cola. Visur. Aišku, vaizdas negoks. Paskui gal nuplausim šviežių vandeniu. Ir kriauklį išvalysim. Čia reikia nuimti. Mes reikia gal nuimti. O. Ir kraną. Va. Geras daiktas, Coca-Cola. Pigiausias musėt valiklis. 2 litrai. Domėsas kainuoja apie 2 eurus. Čia pusantro euro, kiek aš nežinau. Tai va. Ačiū uždėmesi.